Sveiki, esu Ainius Žiūkas, jau 18 metų važinėjusi rėlentę, taip pat paskutinius 7 metus rėlentėmis važinėtis mokinu ir kitus. Tai nuolatos organizuoju pamokas, stovyklas, įvairias rėlenčių varžybas, na ir apskritai visais manomais keliais padeda jauniems žmonėms atrasti šią mano manimų nuostabią veiklą. Praeitą kartą mokinomės, kaip pašokti su riedlente, kaip pašokti su ja važiuojant. Šiandien esame Vilniaus katedros aikštėje, miesto širdyje ir bandysime judėti toliau, tai yra pašokus dar pasisukti 180 laipsnių. Šis triukas vadinamas Frontside 180 Ollie. Kokie yra pagrindiniai skirtumai? Su pirma, tai šiek tiek kitaip pasistatom kojas. Dabar abi dvi jau ne per šoną, o priekinė turi būti šiek tiek išlindus iš rėlentis. O galinė pėda atvirkščiai priešingoje pusėje būti va tai va galą įsispirus. Tada labai yra svarbu į tą pusę, kurią norime suktis, užsimoti pečiais. Tai yra per priekį, ar ne? Ir žiūrim, kas gaunasi. Gaunasi apsisukimas 180 laipsnių. Darydami Frontside 180 Ollie, žmonės dažnai irgi daro šiokių tokių klaidų, dažnai tiesiog per nežinojimą. Pabandykime jas įsiaiškinti. Dažnai tiesiog būna pasirinkama netokia kojų pozicija, tarkim atsistojama centruotai, kaip darant Ollie. Primenu, kad darant Frontside 180 Ollie, priekiniai pirštai turi šiek tiek išrėlintis išsikišti, o su galiniais atvirkščiai turime įsispirti galą. Štai tokia kojų pozicija yra tinkama. Dar labai dažna viena daroma klaida yra tokia, kad žmonės užmiršta patys užsimoti pečiais ir suktis. Rėlentę bando sukti, tačiau nesisuka patys. Dėl tokios priežasties 180 laipsnių taip pat gali nesigauti. Arba atvirkščiai, žmonės užsimoja ir sukasi patys, bet užmiršta, kad rėlentę turi pašokti ir suktis kartu su jais. Tarkim, gaunasi kažkas tokio panašiai. Stengtis nedaryti iš tų klaidų. Ir sėkmės! Jeigu jau išmokate pašokti ir pasisukti 180 laipsnių stovėdami lygioje vietoje, vėliau tą patį galite bandyti ir važiuodami. Šis triukas taip pat nėra toks lengvas, kaip atrodo, todėl neužmirškite dėvėti šalmų ir apsaugų. Pasimatymo kitą kartą.